Na, man kaip treneriui šitos rungtynės tikriausiai yra, kaip pasakyti, aš kaip treneris esu laimingesnis šitas rungtynės laimėjęs, negu prieš tai laimėjau dvi prieš, sakykime, čempionų lygoje ir prieš Prienus. Todėl, kad nežaidėm gerai. Nežaidėm gerai polime, kaip žaidėm dviejas paskutinės rungtynės, bet ir nežaidžiant mūsų, sakykime, svarbiem žaidėjim gerai, mes sugebėjom išplėšti pergalį. Tai mane kaip trenerį tai džiugina. Ir manau, kad vis atrandam naujų žaidėjų, kurie gali lygiaverčiai įsilieti rotaciją ir būti naudingi komandai tiek pelnomais taškais, tiek gerų darbų gynyvai. Šiandieną pralaimėjote kovą po lenta, bet vis tiek iškovota pergalė. Čia galbūt lėmė vis tiek tas užsidegimas krepšininkų, kurie nori įrodyti. Tai, kad mes pralaimim kovą dėl kamuolių, tai čia nieko naujo. Mes dažnai ją pralaimim, tai yra mūsų bėda, su kuria iš tikrųjų daug dirbam. Aišku, kažkiek tai trūkumas tų centimetrų mum pakišakoja, bet, kaip sakant, atkovoti kamuolį nereikia didelio talento, reikia didelio noro, didelės energijos, ko aš visada prašau iš savo žaidėjų. Tai šitoj vietoj mes tikrai turim kur tobulėti, ten stengiamės ir dirbti. Sedekerskis šiandien 14 taškų pelnė, nors iki šių rungtynių vidurkis buvo 6,5. Ar kodėl jis, na, taip nerezultatyviai gana žaidžia šį sezoną, vis tiek ir Baskonį ilgai buvo ten stažavosi ir dirba ties to, kad žaistų rezultatyviau? Na, aš jau esu kalbėjęs apie Tadą. Jis tikrai yra didelis talentas, mano galva. Bet galbūt jam didžiausia problema yra dabar tas toks praktikos to neturėjimas. Jis visada anksti išvažiavo, buvo labai geram klube, tarp labai gerų žaidėjų, bet niekada nebuvo ilgai aikšteliai. Tai jam tas žaidybinis laikas yra labai svarbu ir manau, kai jis padarė šiais metais labai teisingą sprendimą atvažiuodamas čia, kur gauna daugiau žaidybinio laiko. Ir mes tikimės, kad jis jo žaidimo kreivė vis gerės ir gerės. Viljamsono statistika pastaruoju metu šiek tiek gerėja, ar patenkintas jo progresu, ar vis dėlto per lėtas tas jo tobulėjimas? Na, Andrė, jis, kaip jau minėjot, tikrai padeda man paskutinės kelias rungtynės, ypatingai, kai man trūksta žmonių rotacijai dėl pražangų ar dėl kažkam tai gal nelabai sekasi, tai jis užpildo tą spragą. Na, jis tikrai yra geras vyrukas, daug dirbantis, negailintis savęs nei rungtynėse, nei treniruotėse. O kažkas jam sekasi, kažkas jam dar nesiseka, taip jau yra. Praėjusį sezoną Slavinskas žaisdavo daug ilgiau, šiemet labai trumpai išėjom pustrečios minutės, ar jam kažko trūksta, ar konkurentai už jį stipresni toj pozicijai? Na, Džiugas irgi yra tikrai tikras karys aikštelėje. Šiandien pustrečios, kitą kartą pustryliktos. Čia toks krepšinis. Lietkabelio aikštės problema šiai kėlė problemų šiai? Na, iš tikrųjų ruošimės. Aš tikėjau, kad reikės žaisti prieš aikštės gynybą. Kažkiek gal biškį staptelėjom, buvo ir gerų momentų. Na, visumoj sakau, polimu buvau patenkintas gal pirmas kelias minutės, kai mes gerai gynimės, gerai atakavom, o paskui mes kažkiek tai sustojom, bet, kaip jau minėjau, labai džiaugiuosi dėl to, kad mes suradom kitų būdų laimėti rungtynės, ne tik polimu. Greitajam polime šiandien pelnė tikrai daug 10 taškų, iki šių rungtynių vidurkis LKL buvo 4 maždaug su puse taško ir čempionų lygoj mažokai taškų greitajame polime, skirtingai negu praėjusį sezoną. Ar čia matai kažkokią problemėlę, ar ne? Na,
keli momentai, kur mes turėtumėm gerinti savo statistinius rodiklius, tai yra atkovoti kamuoliai, tai yra greitas puolimas. Taip, dėl šito klausimų tikrai daug dirbam ir tikimės, kad esam geram keli ir ateityje tie rodikliai gerės. I think that we made some step forward to if we compare our previous games and but against team like Neptūnas, we must do basic things 40 minutes. If you do basic things 37 minutes, Neptūnas gonna punish that. And second quarter, we allowed them too many offensive rebounds and we made 8 and we made 11 turnovers. That was key today. Manau, kad padarėme žingsnį į priekį lyginant su ankstesnėmis rungtynėmis, bet prieš komandą kaip Neptūnas turime gerai žaisti visas 40 minučių, nes už blogą žaidimą jie iš karto baudžia. Antrame kelinyje leidome per daug atkovotų kamuolių ir padarėme 11 klaidų. Tai buvo pagrindiniai aspektai. Coach, where is Lekūnas? What's happened to him? Lekūnas is injured. He twist ankle in Belgium against Ostende. I forgot to say to you before the game, my fault. He's still in Panevėžys and we're gonna see situation with him. Lekūno nebuvo rungtynėse, nes pasitempė čiurną per čempionų lygos rungtynės su Ostende ir jisai šiuo metu yra Panevėžyje ir žiūrėsime kokią situaciją. 17 turnovers is just two big numbers if you want to win against team of Klaipėda. Totally agree. I said that one of the reason because we didn't have chance to win, and this is not turnovers because of we cannot organize offense or we miss some type of players. Just you know, like lack of focus, concentration, and like I said, we don't do basic things. When I said basic things, also that means that we don't follow our rules 40 minutes, you know. 17 klaidų per rungtynes tikrai yra per didelis skaičius. Mes negalime taip žaisti. Mums trūksta koncentracijos, trūksta susikaupimo ir nepadarome elementarių dalykų ir neišpildome planą.